Sveikos mėlosios, sveikinuosi su jumis šiandieną. Ir turėjau šiandien klientę ir kaip tik išėjo tema apie pasitikėjimą savimi. Ir jinai man sako, žinai, Rita, aš visai norėčiau dalyvauti tavo iššūkė, bet aš taip bijau, aš visiškai neturiu pasitikėjimo savimi. Tad aš jos paklausiau, kaip manai, iš kur tu jo gausi. Na, ir iš tikrųjų pagalvojau, kad tai yra bus puiki tema šiandien dienai. Sveikos merginos. Taip, nes tikrai, iš tikrųjų, dauguma žmonių vis dar kažkodėl galvoja, kad jie turi galbūt tikslą, galbūt turi norą, galbūt nori numesti svorio, galbūt nori sėkmingo verslo, galbūt nori turėti daugiau to pasitikėjimo, ane? Bet kažkodėl jie turi tą idėją, kad va vieną rytą atsikels ir turės. Ar sėkmingą verslą, ar turės tą pasitikėjimą savimi, ar galbūt bus 10 kg lengvesnės, ne? Tai iš tikrųjų, nu, nebus taip, mielusios, nebus, jūs turit, kad tas tikslas būtų pasiektas, jūs turit daryti veiksmą, ne? Veiksmas, kad ir, pažiūrėkit, svoris, ne? Jeigu galit galvoti, galite įsivaizduoti, daryti vizualizacijas, kad jūs sveriat mažiau, ne? Bet jeigu jūs kiekvieną vakarą ar kiekvieną dieną kemšat spurgas, čipsus, picas ir taip toliau, nudarykit, kiek jūs norit, jūs to tikslo nepasieksit. Taip, tad tik tai veiksmas jūs priartins prie to tikslo, ne? O vizualizacijos, visi kiti pratimai, viską, ką jūs darot, padės, kaip ir esu sakius, kad visata, ne, kai jūs parašot tikslą, kai jūs turit intenciją, visata ar Dievas, kad ir kuo jūs tikit, jums padės, bus kažkokios gairės, bus ateis per intuiciją, atsiūs tam tikras situacijas, tam tikrus žmonės, kad jūs tą tikslą pasiektumėt. Ne? Jeigu jums bus galbūt lengviau įsivaizduoti, apie ką aš turiu omeny šią temą, tai galbūt tiesiog įsivaizduokit tokią vaizdinį, tokią situaciją, kad jūs sėdite ant kėdės ir aš ant kitos kėdės kambario gale padedu kitą kėdę ir ant jos padedu 100 € ar 100 svarų. Ir dabar, kad jūs tuos pinigus gautumėt, ką jums reikės padaryti? Jums reikės atsistoti, nueiti ir pasimti tuos pinigus. Taip? Jeigu jūs tik sėdėsit ant tos kėdės ir vis įsivaizduosit, kaip tie pinigai ateina pas jūs, kad kažkokiu būdu juos pritraukėt, ar kad dar kažkokio įsbūdais juos gausit, nieko nebus. Taip, jūs turite imtis veiksmo. Tai yra atsistoti, nueiti ir pasiimti tuos pinigus. Taip, tai iš tikrųjų irgi prisiminiau savo situaciją. Iš savo istorijos noriu pasidalinti, kad kai dar pačioje pradžioje, kai mes pradėjom su Gediminu dirbti su tinklinio marketingo kompanija, jie turėjo skatinimo programą, kad jeigu darysi tam tikrus taškus, tam tikrų taškų sumą, 12 mėnesių šeilės, gausite all inclusive atostogas. Ir aš žinojau, kad aš turiu tiesiog eiti ir pardavinėti. Ne? Ir turėjau angliškai tą produktą pristatyti. Tad ką Gediminas padarė? Gediminas man užrašė anglų kalbą visą tekstą, ką aš turiu sakyti. Aš išmokau ir pradėjau eiti. Ir jūs patikėkit manim, aš buvau visa šlape, balsas drebėjo ir aš bijojau, kad jie ko nors nepaklaustų, ko aš esu neišmokus. Ne? Bet tai buvo pradžia. Ir kiekvieną dieną vis darėsi lengviau ir lengviau ir lengviau. Ir tos, kurios iš Lutono ar kurios žino Lutoną, yra, gal teko girdėti apie įžymųjį Berry Parką, kuriame yra daugybė parduotuvių ir pagrindė parduotuvės iš Azijos verslininkų, Azijos šalių žmonės, jie turi tuos verslus, tas parduotuvės. Tai aš perėjau visą Berry Parką. Kiekvieną parduotuvę, parduotuvę iš parduotuvės, visos parduotuvės buvo mano pereitos. Ir ką pavyko padaryti, kad aš 2 metus iš eilės
padariau tą visą skatinimo programą ir mes gavom net dvi atostogas All Inclusive iš kompanijos, taip? Atsiprašau, kad truputėlį telefonas dreba, nes pati laikau, nes savo neturiu. Taip, tad aš pati turėjau pereiti, tai aš turėjau išmokti ir pereiti ir eiti pardavinėti tą produktą. Taip, ir kaip sakiau, pradžio tikrai buvo siaubinga ir prakaitavau ir balsas drebėjo ir taip toliau, bet vis kiekvieną kartą buvo lengviau ir lengviau. Ir po to galiausiai net ir savo komandos narius mokinau tai daryti. Taip, tad tiesiog turit tas, kad ir, kaip ir sakau, veiksmas tik tai jūs priartins prie to tikslo. Ne? Tai lygiai taip pat su pasitikėjimo savimi. Jeigu norite turėti daugiau pasitikėjimo savimi, galvokit, kur jūs galit išeiti truputėlį išstum save iš komforto zonos. Ką jūs galit padaryti šiandieną, kad jaustumės daugiau pasitinkinti savimi. Ne? Ir iš tikrųjų, dar pirmadienį noriu priminti, kad jau pradedu antrąją grupę, toms, kurios galbūt nori pradėti live video daryti, o galbūt jūs dar negalvojat daryti viešai tuos live video, bet gal tai irgi bus jums pirmas žingsnis pasitikėti labiau savimi. Tai tuomet kviečiu irgi prisijungti prie šito iššūkio. Tai tiek šiam kartui, gero savaitgalio ir iki susitikimo, mielosios. Ate!